pati geriausia. Feliksas niekaip nežinojo, iš kur jis atsirado. Kad jis yra paršelis, tuo neabejojo. Ir kad jo knysliukė rausva, o uodegytė sukta kaip mazgelis. Kad jo blakstienos baltos, o 4 kojelės apautos smailiom kanopėlėm. Bet vis tiek, iš kur aš atsiradau? Klausė pats savęs Feliksas. Ir kur ji? Na, šita, kaip ji vadinasi? Na, ta pati geriausia ir švelniausia. Na, kaipgi ji? Ir vėl pamiršau. Nusiminęs Feliksas nutipeno knysliukės tiesumu. Ji Feliksą vedė tiesiai į mišką. O kas miške gyvena? Žinoma, kad vilkas. O vilkai miške kokie? Žinoma, kad alkani ir pikti. Vienas toks gulėjo tarp žemuogių ir krapštė dantis. Štai čia prieš jį ir išdygo Feliksas. Paršas, sustaugė vilkas. O Feliksas pamatęs vilką, iškart atsiminė šitą. Na, tą pačią geriausią ir švelniausią pačią. O atsiminęs, kad sukvyks, mama, mama. Feliksas priekinėmis kojelėmis stvėrė vilko kaklą ir ėmė bučiuoti jį į nosį. Iš pradžių vilkas niekaip nesuprato, ką tas paršigalis su juo daro, o supratęs išsigando. Taigi, paršas išprotėjo. Ir kaip jį dabar ėst? Sukaupęs drąsą, vilkas užstaugė. Parše, aš, vilkas, alkanas ir piktas, sudraskysiu tave ir surysiu. Taip reikia. Ak, mama, šypsosi Feliksas. Kaip gerai, kad tu pati geriausia ir švelniausia pati. Vilkas spruko. Feliksas puolė jį vytis, o vydamasis šaukti: mama, mama! Bėgo jie ilgai. Galiausiai Feliksas primynė nutysusi vilko liežuvį ir abu pargriuvo. Ak, mama, iš smagumo Feliksas net žagsėjo. Tu ne tik pati švelniausia, tu ir greičiausia pati. Kad tu prasmegtum, pyko vilkas. Bet Felikso knysliukė buvo tokia švelni, kad pykti sekėsi vis sunkiau ir sunkiau. Po savaitės vilkas nebeišlaikė. Ir kodėl nesudraskiau tavęs tada? Sriūbavo jis. Visą širdį man suėdei, žvėrie tu. Feliksas purškė vilkui į ausį. Tu mano pati geriausia ir švelniausia pati mano. O dar po savaitės
Vilkas niurkė kvykiantį Feliksą ir dainavo. Mano Feliksiukas, mažas pipiriukas, kvyk, kvyk, kvyk.